aš ir vėlgi namuose, tik truputį kitokiuose. Gražu čia. Neturėtų būt. O. Leave the house. Palik šitas namus. Renė nuotrauką. Gerai, ši detalė turėtų praverst. Ne kažkur čia turėtų būt. Tiesiog aš čia kažkur padėsiu. O dar vieną radau. Pasistengsiu sudėlioti aš ją visą. Eiti dabar. Raktai. Kam tie raktai? Tai įsidėsiu į inventorių, gali praversti. Sandėliuko raktas? Gerai, tik reikia tyliai išeiti. Sandėliuko raktas. Tedis. Tedis. Valio, radau Tedį! Jei! Ne! Kelintą dieną. O ne. Kas dabar? Reikia susis kitą raktą. Gal čia? Na štai radau raktą naują. O kam čia įdomu raktas? Ką dabar? Čiu. Biškį krupu. Kur reikia? Ginklas. Turėtų pravest. Sakau, gerai, reikia atidaryti. O, mėsa. Reikėti. Aš tai. Kai dabar vorai. Gal geriau nerakysiu, kol nu mėsos. Reikia atrakyt. Vadį dėt maistą. Reikia dabar įbėgti greitai. Raktą surastą. Ateikti čia! Ateik! Štai raktas. Čia atsikėliu. Atsižiau! Reikia eiti į virtuvę.
Nieko, nieko, nieko nėra, supratau. Keit, tiesiog. Užsirkinau duris, reikia ir vėl numesti raktą kažką. Na štai, sudėjau, reikia kažką. Štai. Jau susidėliojusi nuotrauką.